Burk yok şu yine. Hava. Bana mama ders. Ne var? Dedim ver şu ben drop alabilirim. Ne aparatur iş mi işin? O hep şu grep kurdu bu presidiyel. Bir gibi galiba. Sütüyle paylaşalım. Sütüyle paylaşalım. Taip karštas. Aš dar jo išplėsiu. Nu, praktiškai nebuvo. Aš dar nebuvau. Gaidžiai. Gal dar spės. Pas jos raidžių pas tos gruzinus kažkur 40 su kapeikom yra labai daug. Koks rūdė žinai. Koks pats skonis. Trinys. Trinys pats padaryta. Pani visas. Burač. Nu, aš nežinau, o jūs taip yra pasirodžius? Ne karštas kom. Eiti maudytis. Sąsvėkis. Tai nors ir šiandien. Pedė kojas denis. Reikia atidurėti specializuotą kiaušinį parduotuvę. Tiesi, kaip padaržai reiškia. Dar galvosim, kad man yra padaržai kiaušinį kiaušinį. Klausyk, parodą galima. Lengva padaryti tokį, jeigu pridarai tokį plasmasinį imitaciją, padaržai kiaušinį kiaušinį. Nu, pagaliau. Kristus atsikėlė, dirbė. Ką? Kristus atsikėlė. Sveiki. Sveiki. Vyriškiam Jonas, tuoj parodysim šitą. Tai jau taip sakau, kad yra liu. Lėliu, kad yra liu. Bet kokios kanumino aš čia radau? Ajei. Paveikslu. Negrėpsiu muštinį. Ką šiandien, nefotogeniškas? Palei paknosi. Kas turi šiandien? Nežinau, ką vyrėtų. Может быть, дома поставили? Ну, урдо калбы. Нет, они просто так, они купили, они... Батя, почему урдо калбы? Смотрю.